First of all, congratulations to Žalgiris for winning this game. Regarding our game, for the first 25 minutes, the kind of basketball that we showed, I think if we played against a woman, we would be in minuses anyway. So last 15 minutes, I saw guys on the court who want to fight. I saw guys who has a big heart. I saw guys who are not losers, who want to win something this season. And these last 15 minutes give me a hope that we're going to have a good season this year. Without heart, without willing to fight, nothing will happen. So I think everybody made a choice today and decided how we want to play. Visų pirma, sveikinu Žalgirį su pergale. Pirmasis 25 minutes mes nebuvome komanda, būtume turbūt pralašinėję prieš moterų komandą. Tačiau paskutinės 15 minučių buvo tokios, kokios nori matyti. Tai yra, kai komanda kovoja, nepasiduoda, atrodo visas jėgas. Tos 15 minučių suteikė vilties, kad galime turėti gerą sezoną. Bet tokio sezono be kovos, be valios nusiteikimo sunku būtų pasiekti. What about the last possession? What was the plan? Last possession, we had two options. First option was a three-point shot for Jasaitis, where Žalgiris switched. We didn't get anything out of that. And second option was ball screen. So, of course, first option for us was to go to three-pointer to win the game. At least to get plus one. Second option was overtime. So we didn't get anything out of the first one, and of the second one, I think Talton didn't play aggressive enough, and that's why eventually happened what happened. I mean, we kind of first half we did what we're not supposed to do. Like we decided, we practiced one type of defense. Žalgiris on ball screens set good screens, really good screens. We got stuck and we started to switch, which wasn't our goal for this game. We did not decide to switch. And of course, when Žalgiris has big mismatches, they immediately, it was a layup, yeah, or a mid-range or three-pointer. So I told my players, this is not what we're supposed to do. And when we corrected that later, yeah, we started a little bit to get Žalgiris out of the rhythm with the matchup zone. As we see, it worked. We came back. So. For both teams, today defense wasn't the primary thing. Okay, we practiced, both teams practiced offense today, which was pretty good, I think. How hard it was to play without Kristoffer Dinklage and Williams, and what happened to Kristoffer? Both players have back problems, but I think they are. They will soon return. Nothing major. Just I think if today was a final of Lithuanian League, then Kšištof would have played. So he kind of wanted to a little bit give him a rest to not lose him for a long time. Of course, it's hard to play with two starting five players, but I like that some other players stepped up. We saw Talton stepped up today, Skučas, Jasaitis, and it's a good sign that two starting five players are out and we still can play quality basketball. What was wrong with the other Skučas tonight? He looked like not himself, right? Yes. I think it was. For Lithuanian players, always when you play Žalgiris or Lietuvos Rytas, it's they always get crazy emotions, maybe too much. Yeah? So with Adas in the first minute, he had two fouls and sportsman like hitting Pangos in the face. I don't know what Pangos did to him, but no, this cannot happen. Like maybe I told him, yeah, maybe it's too much emotions. Yeah, I have to.
little bit calm down and play with the cold head, yeah, not so hot head. So that wasn't others today. It wasn't others that we need, but I mean, he's an experienced player, and also I hope he will make some good things out of this. Labas vakaras, viskas tikrai šiandien ėjo pagal planą. Žinojau, kad nelabai būsim švieži tokie, kad su tokiu geru varžovu, kaip sakant, tikrai parodyti savo tikrąjį veidą. Bet iki trečio galo tikrai kontroliavom rungtynės. Dauguma taškų, kur atidavėm, buvo tai ten, kur norėjom atiduoti. Ir paskui, sakau, šitai komandai labai trūksta žudiko instinkto. Mes paprasčiausiai turim, nežinau, ar žaidėjus, kurie nelabai kovingi, ar jie paprasčiausiai nesupranta, kad jie nesupranta kiekvienos detalės svarbos, tai yra 100%. Dar jie galbūt, sakau, tikrai nesupranta, kad šitam lygi kiekvienas kamuolys yra taip svarbu, bandom tai akcentuoti, nesigauna. Kitas dalykas, aišku, yra, man tikrai, sakau, per 1,5 metų, kaip esu Žalgirio vyriausias treneris, tikrai turiu labai, labai gražių santykių su mūsų fanais, ir šiandien buvo eilinis kartas, kada aš nesupratau jų. Aš nesupratau, kodėl vėlgi taip yra, kaip saka, negražiai elgiamasi su vienu žaidėju, vietiniu žaidėju, kuris tiek daug davęs mūsų klubui. Ir sakysim, netgi yra man kažkoks tai nesuprantamas dalykas, kodėl šitoje arenoje visą laiką yra Žalgiriui žaidžiant kažkokia tai priešprieša ar kažkoks tai nepasitenkinimas visą laiką lietuviais, kurie blogai žaidžia. Eilę metų čia buvo nepasiteisinusių užsieniečių. Mano treniravimo metu irgi buvo užsieniečiai, kurie nelabai duoda kažką. Šiuo metu yra užsieniečiai, kurie tikrai sunkiai integruojasi į komandą. Bet dėja, tas lietuviškas bruožas eiti daugiausiai prieš savą, tai būtent yra tai, kas man, nežinau, nepriimtina, kaip lietuviu, irgi kaip vietiniam. Nesuprantu, kodėl taip reikia elgtis. Sakau, pernai buvo su vienu žaidėju panaši situacija, šiemet yra su kitu žaidėju. Vietoj to, kad savo palaikyti 2x daugiau ar 3x, mes daugiausiai varom ant savo. Taip visais laikais buvo šitoj komandoj su treneriais, su savais žaidėjais. Jeigu jūs vėlgi pavardės vardinti, tai nėra taip labai svarbu. Netgi šitoj situacijoje aš pasakysiu, kad aš pats buvau padaręs neblogą karjerą, buvau nušilptas Kauno arenai. Taip kad, sakau, nesuprantu šito, man toks kažkaip taip Žalgirio tie fanai, jie garsėja visoje Europoje kaip vieni iš geriausių fanų, bet yra tokių momentų, kurio paprasčiausiai negali praleisti, ir sakau, labai nepatiko, ir galbūt fanai turi suprasti. Aš vėl kalbu apie labai mažumą, kalbu apie kelis, kurie tikrai save dedasi kažkokiais tai didžiuliais fanais. Aš kalbu galbūt apie 30-40 tų. Galbūt kitiem yra kažkoks tai irgi atsakomybė juos sudrausminti. Ir kažkas tokio, sakau, mes kažkodėl lietuviai visą laiką daugiausia varom ant savų, ir tai yra, aš galvoju, negražu. Jono, aš negaliu atsakyti šio klausimo tau. Čia reikia klausimą Laknio. Bet kad jam nemalonu, tai yra 100%. Tai yra vienas profesionaliausių krepšininkų, ką esu matęs. Esu buvęs su jo komandos draugas, ir kiekvieną dieną mes vienas kitą dengdavom. Metus laiko.
Už tai aš kaip gavau trenerio darbą, Milaknis buvo vienas iš mano didžiųjų prašymų, kadangi aš žinau jo profesionalizmą, žinau jo atsidavimą Žalgiriui ir taip toliau. Atvažiuoja galbūt kažkas iš užsienio, kurie atvažiuoja grinai dėl pinigų, kad prasimušti, jie už metų išvažiuos. Ta prasme. Ir mes kažkaip iš visų išskiriam vėl savą. Visi tie, kurie praėjo Žalgirio sistemą, visi tie, kurie čia yra nuo dublerių, aš vėl pasikartoju, jie mums yra patys brangiausi. Kai kuriem fanam, aišku, ne. Tai tas fanas, kuris sugeba tai prieš savąjį kelti balsą ir taip toliau, jis nėra tikras fanas. Tegul neina jisai į areną. Vėlgi sakau, šneku apie tikrai įspūdingą mažumą, bet tegul jisai neina į areną. Kitas žaidėjas, kurį buvo šiek tiek prisiminęs, Antanas Kavaliauskas šiandien turėjo gerą mačą, kas buvo metus antroji blogą formą. Ką galite pasakyti apie jį, kaip pagerėjus? Gerai dirba Antanas, irgi labai atsigavęs, tikrai labai atsigavęs ir atsidavęs. Kartais paeina, kartais ne. Žinau, kad kitą dieną ateis, dirbs. Sakau, didžiulis skirtumas yra peik žaidėja, jeigu jisai kažko nepadaro gerai, arba jeigu jis nesistengia. Nesistengiančių aš šitoj komandoj nematau, arba nu, jeigu matau, tai jūs apie tai nežinosit. Edgaras Ulanovas šiandien žaidė 6 minutes, ar tai kažkokių sveikatos problemų? Jo, jam skauda klubą, tos problemos buvo rinktinė ir jis šiandien prieš rungtynės pasakė, kad vėl jam skauda ir negaliu daug ką atsakyti, tik tai, kad nebuvo tikslo jį naudoti, nelabai jis galėjo šiandien mums padėti. Kokia yra įvosta situacija, ar jis galėtų prisidėti prie komandos rungtynėse su CSKA ir šiek tiek trūksta jo žaidimo, nes akivaizdu, kad jis dėjo, bet ir Palikavičius ir Lukas buvo didžiulio pasakyti. Taip. Nu, tai yra trys kūrėjai komandoj, Postas, Mičičius ir Kevinas. Ir jeigu nėra vieno iš jų, aišku, jau lieka du. Jeigu du arba kažkuris iš tų dviejų nežaidžia, mes jau kūrėm mažiau žaidimų. Mes nesam Madridas, kurie praranda 3 NBA žaidėjus ir gali visus toliau aplošinėti. Ne? Yra tų opcijų, yra variantų. Mes to neturim. Ir mums kiekvienas žmogus yra aukso vertės. Kaip jūs patrenkintas tuo, kaip sureagavo po trumpinių sugalvo įsigalvojus? Labai patenkintas. Bandom jam išaiškinti, kad kiekvienas įgi, kaip jisai bando koncentruotis į tą, ką mes jį mokinam, kokius mes jam pratimus duodam, kaip mes paruošiam video, jisai sužaidžia gana gerai. Tačiau reikia suprasti irgi, reikia laiko. Reikia laiko, nusistovėję kažkokie tai yra įgūdžiai nuo senų laikų ir nėra lengva. Galų gale ir pažiūrėkite mūsų kalendorių. Nežaidžiam su kažkokiais, nežinau net kaip pasakyti, žaidžiam su komandom, kurios tikrai, aš galvoju, pretenduos į finalinį ketvertą. Tai reikalavimai, aišku, yra dideli ir juos kai kuriais momentais šiai dienai aš suprantu, kad atlikti yra labai sunku. Prieš šitą savaitę nėra bus įskutinę savaitę, ją apibendrinus. Kaip jaučiatės, kad jau bus šiek tiek atotrūkis? Jaučiuosi, kad esu pasiruošęs eiti išgerti alaus. Kaip reikalas. Nes tokia jinai ir buvo. Į viršų, į apačią. Kitaip ir negali būti. Mes nesam vieni, kurie banguoja. Jeigu pasižiūrite visas Eurolygos komandas, negu pačias geriausias, nu, tiesiog tikrai visi banguoja. Nelabai aiškus tų komandų lygis. Ir būtent va, čia yra esmė, kurie greičiau persilauž ir įeis į savo komandos filosofiją, kad galėtų visi dirbti kaip vienas kumštis. Mes irgi to siekiam, akivaizdu, kad ne visur sekasi, akivaizdu, kad tai yra logiška.